Kas? Man vis prieš kamerą. Prie ko čia ta kamera, nu? Sakau, džiaugis, kad tau atlaisvusi vietą su padangu. Čia man džiaugtis, kad tu pasimsi savo padangas. Taip. Jau nusiperka ten perikūrkės, ta, žinai, magė, viską, žinai, o kur mašina. Aparatūras, mūsų viską. Ja, žiūrėk, koilas atsidėti ratai. Nu, o kur mašina? Nėra. Mašina su laiku. Bus mašina, svarbu ratai bus. Ar turiu, kas sakė, už rekordą regitros. Ne? Kiek ten daugiausiai 40 kartų buvo, ne? 60, ne? O ar tu kiek jums, Artūrai? Iš šiam pirmo. Vieną akį man trūkčia viskai. Jeigu tu turėtum vaiką, mergaitę, tai jos vardas būtų Regitra, nes save jau išlaikyti negali. Balandžio pirmos dienos proga, padarysim nerių prikolą, čia yra pilna skardinė monsterio. Aš neimsiu liuduką, užkliuosiu ant šios skardinės ir padėsim jam. Nu, žiūrėk. Šitą... Einam pašnekėsi apie zonaimą. Gerai. Nu. Čia filmuoji? Ne, tiesiog nešioja. Kažką darai. Gerai, ko čia pradėti? Kad graužė, kis labai. Ką mes čia darom, tai ozonuojam automobilį. Šitas automobilis atvažiavo visas purvinas, nevalytas. Ir ką mes radom? Mes radom oro filtre, tai salono filtre, kuris, per kurį filtruojamas visas oras, išgraužtas pelės buvo filtras ir tenais jis gyvenus. Tai jis atlikus ten visus gamtinius reikalus, dėl to automobilį atsirado labai nekoks kvapas. Ką mes dabar darom? Mes ozonuojam. Mes dabar šiuo metu įdėję ozonatorių vieną ir įdėję dar kitą. Šitas ozonatorius yra specialiai ortakiam, tai mes įleidę specialias šlangeles į oro takus, į ortakius, ir mes ten ozonuojam dabar patį kondicionierių ir visus tuos ortakius. Tai po ozonavimo turėtų būti išdezinfekuotas visas salonas ir visi ortakiai. Tai neturėtų likti jokio kvapo. Amina kokie. Tai tu kažkaip tik be energijos, o tą monsterį gėrė. Kažkaip be energijos, nu tai. Ai, be energijos? Monsterio reikia gerti, žinai, čia jau trečio valandą. Tau nebuvo monsteris kažkokio keistas, ko ne? Dar aš negėriu. Taip galvojau, nufilmat reakciją tavo. Andriau, ką darysi? Šluosiu. Susiveniok savo šlangas. Kodėl slepiam šluotą už sėdynės? Nelegali šluotą čia. Turėtų būt smagiai. Einam iš kartų kailį. Kokia duobė. Aha. Tu šitą darysi? Tavęs klausi. Taip. Taip, dabar jau matosi pirmi žingsniai prieš tos Audi A4. Ką mes dabar padarėm, tai nuėmėm automobilio bamperį,
dažysim automobilio bamperio blizgančias detales, tuo pačiu nuimėm ir juosteles, kurios taip pat bus juodos, taip pat ir ragai, jie bus juodi. Nutarėjom su klientu, pasitarėjom su klientu, kad tai bus ne blizgančios detalės, o juodos, tai šiek tiek pagerinsim jo automobilio vaizdą. Kas dabar buvo iš poliravimo atlikta, tai matom, yra atliktas pirmas žingsnis, tai pats aštriausias, nuimtas, sugadintas automobilio lako sluoksnis. Ir matom tas vietas, kur buvo labiausiai pažeista. Matome, kad neliko jokio režimo, o automobilio dažų paviršius yra blizgantis ir be jokiaus režimo. Taip pat matom, šitoje vietoje buvo. Šitoje vietoje taip pat buvo labai didelis režimai, praktiškai nieko neliko. Dabar seks pirmas, antras, antras. Trečias, ketvirtas etapai, kurių metu bus išpoliruojamas automobilis iki 100%. Papasakok, kas čia vyksta ir kodėl nusiardai viską. Tu dar nežinai nieko? Aš žinau, bet kamera nežino nieko. Čia pelės mašinų užvaldžiusios. Ir tiesiog reikia, yra lizdas pečiui. Galbūt lizdas lubose yra. Tai viską ardom, chemikai valys. Ir po to žiūrėsim. Atsižiūrė, pelės pro čia prasikasi į... Pelės pateko iš išorės, jos pateko į, sakykim, ventiliavimo sistemą, į pečių, ten yra, buvom su kamera. Žiūrėjom, yra lizdas didelis. Dėl to reikia viskai išardyti, pečių išimti išardyti. Ir berdant čia pamačiau, kad pats to plastiko irgi yra pelių toks kaip lizdas ir jų vaikščiotai lubos. Bet kažkur lubose greičiausiai irgi yra. Ardysi lubas dar? Jo. Žodžiu, nemažai ardymo. Daug darbo panelė nusardyti. O kaip atrodo? Galbūt prasidės viskas, tiesiog pasivaikstum, kad cheminį padarys. Aha. O kaip matai, ar... Na kaip, viskas. Kaip matai, cheminis jau nepadėjo. Dandandam. Geras. Tai va, Audi A4 baigta. Ką mes jai padarėm? Tai padarėm dažymus. Detalių, kurios buvo blizgančios, dabar yra juodos. Buvo jos suraižytos nepataisomai. Buvo keitimas arba dažymas, tai pasirinkom dažymą. Ir automobilis atrodo daug geriau su juodom detalėm. Tai dažysi šitie, taip vadinami, ragai. Juosteliais apiklavinus. Toliau dažysi automobilio Audi ženklas ir juostelį aplinkui. Automobilis atgavo ir gavo tokį kaip ir naujumo vaizdą. Toliau buvo poliruotas visas kėbulas. Buvo labai suraižytas. Žmogus pastebėjo suraižymus po plovyklos. Gilius įrėžimus, jeigu prisimenat, buvo šito vietoje labai daug gilus režimai. Ši čia buvo. Toks vaizdas, kad buvo nuo šlangos. Plaunat automobilį, pačiausia šlanga suraidžia visą šoną. Kitas šonas buvo kaip ir palyginti švarus, bet buvo žymės nuo šipečių plovyklos. Visą kėbalą nupoliravim, dabar atrodo visiškai naujas, kaip naujas. Jokio režimo, praktiškai idealus kėbalas, nauja mašina. Taip, labai
buvo kapotas negražus, buvo prieš tai poliruotas, nekokybiškai. Nupoliravom kapotą, dabar kapotas neturi jokių hologramų, jisai švarus. Dabar atliktas poliravimas kokybiškai, atrodo automobilis gerai. Kol dar nepabėgote, mes su Luku norim ir visa komanda labai padėkoti už 1000 prenumeratorių mūsų YouTube kanale. Greitų metu pamatysite ypatingą video. Buvo komentaras po mūsų praeituoju video, klausė žmogus, kaip kokias mašinas mes vairuojam ir kaip mes jas prižiūrim. Tai kaip tik bus toksai ir video. Tai artimu metu laukite ir ačiū visiems, kad žiūrėjote šį video.